Mėly mūsų klausytojai, o gal ir žiūrovai, sveikinamės su jumis iš Gabrielės Petkevičaitės bitės bibliotekos. Ir su ypatingu jauduliu šiandien tariu Gabrielės vardą ir pavardę. Ryt, kovo 30, jos iškilusis gimtadienis, 1861, kovo 30. Gabrielė, Marija Jadvyga, pasižiūri pirmą kartą į Lietuvos dangų. Ir tuometinė Lietuva, niūriausias laikmetis, iš tikrųjų labai sudėtingas laikas, uždrausta lietuviška spauda, uždarytas Vilniaus universitetas, šalyje rusifikacija, polonizacija ir Puziniškio dvariukas, tarsi sala kultūros, šviesos, lietuvybės. Tokioje aplinkoje gimsta Gabrielė. Ta sala kilnosis į Joniškėlį, paskui vėl sugrįžo į Puziniškį, ten, kur bus Petkevičių šeima, ten, kur bus mūsų Gabrielė, ten ir rasis ta nenusakoma šviesa. Į kurios atsiradimą, augimą ir, net nežinau, įsikerojimą Lietuvoje, tuo metu dar nesančio Lietuvoje, mes ir šiandien neturim klausimų ir atsakymų. Mes tik šiandien norėdami kartu su jumis džiaugtis, ta Dievo dovana, ta mūsų šiaurės Lietuva, kurioje tikrai įsišaknyjusi mūsų Gabrielė Petkevičaitė bitė, tiesiog su klausimu. Jums, savo ir kitiems. Kaip, iš kur šitas daigas, mažas, gležnas, išauga taip, kad ir po 160 metų mes tie, kurie turime šiokią tokią tiesos dovaną, arba bent jau smalsę širdį klausime, ką mes šiandien darom ne taip, kad nebesugebam ir patys būti, ir savo vaikų ir anūkų užauginti tokių žmonių, kurie ištartų visų savimi, visų savo gyvenimu, tarnaukime Lietuvai. Ir iš tikrųjų, tas šaltinis, tie pradai, tai tikriausiai pirmiausia šeima. Šeima, kur tėveliai patys savo gyvenimu, savo darbų, skiepija didžiasias vertybės savo vaikam, ribot savo ambicijas, ribot egoizmą, tarnaut kitiem. Mažoji Gabrielė auga apsupta dėmesio, meilės. Iki 5 metukų su ja kalbama tik lietuviškai, tam, kad ji būtų arčiau valstietiškos aplinkos, kad geriau suprastų tą aplinką. Ir mažoji Gabrielė labai puikiai atsimena, kaip tėvelis, turėdamas daugybę darbų, atranda laiko, prisėda ir skaito jai lietuviškas knygas, Valančiaus vaikų knygelę, Petro Vileišio išleistas didaktinio pobūdžio lietuviškas knygelės. Ir tai palieka didžiulį įspūdį vaikui, bet tėvo dar vat toks pamokymas, kad atminkite vaikai, kad jūs ir kaži kiek mokslo būsite pasiekę, jeigu jūs tą šviesą nesidalinsite su kitais, jeigu jūs nesuprasite, kad pagrindinė jūsų pareiga tarnauti žmonėms, jeigu jūs savo likimo nesiesite su žmonių likimu, jūs būsite kaip ta sausa šaka, kuri nukertama arba laikui bėgant pati nukrenta. Tai vat tos vertybės mama išsilavinusi bajoraitė, irgi dirbanti, šelpianti varginguosius, irgi nepaprastai atidžiai auklėja savo vaikus ir net vat toks pavyzdys, kai mažutė Gabrielė kažką aikštingiau pasako tarnaitei, motinos seka tuoj pat pamokymas, kad
su tarnais mes turime elgtis pagarbiausiai, nes tai yra tarsi mūsų rankos. Ir jeigu nebūtų tarnų, mes su tėvu dirbame ir nebūtų kam išvirti sriubos ir skalbti skalbinių. Ir Gabrielė tuoj pat turėjo atsiprašyti tarnaitės. Tai vat tos vertybės iš tikrųjų tas buvo pirminis šaltinis, tai didybei Gabrielės išaugti. Ir dar toks Gabrielė paskui gyvendama ir prisiminimuose visų grįždama į namus, į garbų į tėvą, į motinos prisiminimą, visą laiką tą prašys, primins, nes tėvų darbai ir apskritai visi, kurie ją mokė, nesiskyrė nuo žodžių. Pasakyta, vadinasi, taip gyvenama. Tai mums labai turbūt irgi rimtas klausimas. Ar mūsų darbai ir mūsų skelbiamos idėjos nesutampa ar sutampa su mūsų gyvenimu? Ir dabar daro nutėmą. Na, man vis tiek jos įprimėjai mokslai. Jinai prisiminimuose užrašo, na, visi, kas mane mokė, įvardė ir Laurina Ivinskė, visi sudina man dėgi didžiausią pagarbą mokslui, žmonėms, na ir tą didį rūpestį kitais. Bet su didžiausia meile Gabrielė prisimena pirmąjį savo mokytoją Lauriną Ivinskį, tai pirmųjų lietuviškų kalendorių leidėja, augalų tyrinėtoje, tai žmogų mokslininką galima įvardinti tikrai nepaprastai išsilavinusį žmogų. Ir žinoma, kaip mokytoja tikrai turėjusi tą Dievo kibirkštį. Ir Gabrielė prisimena pokalbį prieš pamokas. Pradėdamas su manimi pamokas, pirmiausia paklausdavo, ar žinanti, kam reikalingas mokslas. Kadangi mano tėvas buvo gydytojas, tai atsakiau. Mano tėvelis mokėsi, kad galėtų žmonės gydyti. Tada Ivinskis paklausė. Kaip tau atrodo, ar tėvelis žmonėms gerą daro, juos gydydamas? Ar žmonės džiaugiasi tavo tėvelio gydomi ir ar liūdi? Kai atsakiau, kad žmonės džiaugiasi ir myli tėvelį, tuomet Ivinskis man paaiškino, kad mokslas reikalingas tam, kad pat žmogus taptų geresnis ir kitiems žmonėms gerą darytų, kad kiti jį už jo darbus mylėtų. Tai labai suprantamai ir įtaigiai paaiškinama 6-5 metukų mergaitei ir ji iš tikrųjų puikiai suvokia mokslo ir mokytojo dovaną jai. Ir dar kažkaip man taip, nes mes visą laiką minim, kad Žibrėlis jau įvardintas konkrečiai garbių Lietuvos vyrų 1895-aisiais moterų vedamas, ta tokia labdaringa organizacijos pradžia, kuri paskui tęsiasi kaip pat antro pasaulinio karo ir šelps augins ir visokiais būdais rūpinsis stokojančiais, bet mes turbūt ir užmirštam, kad pirmieji labdarybės daigai gimsta irgi čia pat. Va čia, kai jinai 5, 6, 7 metų, kai pabando su broliu jau apeiti svečių stalą su prašymu aukų. Ir ta reakcija tų svečių paniekinanti, nes su moralu, kaip jinai daktaro dukra daro sarmatą daktarui, bet vėl, na, kaip pati bitė sako, na, man išspausdavo ašarą, bėgdavo mes į kambarį, bet tėvo vėl atėjimas ir paglostimas. Nenusiminti, pradėta darbą dirbti toliau. Ir va čia atrodo, liktai irgi pirmieji daigai, liktai žaidimas, bet klausimas kyla iš karto, kiek mes, kurie turim vaikus ir anūkus 5-6 metų, kiek jie nori dalintis ir galvoti apie kitus. Arba Ivinskio, va tas gražus irgi pamokymas, kai atvažiuoja, susirenka gausybė svečių, Gabrielė atveža lauktuvių, skanėstų įvairių, ji besidžiaugdama atbėga pas Ivinskį, savo mokytoją, ir Ivinskis pasako, labai dėkui, kad su manim daliniesi, bet dar būtų labai gražu, kad tu padalintum ir tiem vargstantiem vaikiukam,
kiek tu džiaugsmo jiem ir to džiaugsmo padaugintum, bet dalindama, bet su tais stokojančiais. Tai irgi jau pradai nuo pat mažų dienų. Va, garsioji pedagogika. Lašelis po lašelio, atrodo žiedas kažkaip toks, na, menkas žiedelis, gero žodžio, gero pastumimo, geriem darbams. Ir deda pamatus Gabrielės tolimesniam keliui. Ir, na, kaip ir klausimas mūsų pradžioj buvo, ar mes neturėtume tokią patirtį neužmiršti. Nes, nu, vis tiek mums jiems kyla klausimas, kaip užauginti tuos žmonės. Kaip juos pastatyti toj, na, jeigu, bet čia yra bitė žodžiai, ne mūsų tautos sargybai. Na, vis tiek yra vienas iš pagrindinių mūsų tikslų – gerbti visus, ko labai reikalavo daktaras Leonas, prieš tave stovi Dievo kibirkštėlė, toks pat. Kitokios gal patirties, kitokios rasės, kitokio auklimo, bet Dievo kibirkštėlė tokia pat, kaip ir tu gerbti, mylėti ir jam tarnauti. Ir žinote, tas mūsų laikas labai greitas ir mes jau turėtume tą mūsų sveikinimą, kurį labai norėjom su jumis, na, tiesiog lyktelt, na, tą bitės grožiu, kuris nepraranda senaties termino, o kaip tik su visų aštrumu atsigrįžta šiandien į mus su klausimu, kaip mes čia gyvenam. Žinote, Romualdas Ozolas, gimęs Joniškėlė, viename iš savo pokalbių pasako du tokius žodžius, sakymus. Ne dėl to, kad aš gimiau Joniškėlį ir ne dėl to, kad aš buvau politikas, na, kalbu apie bitę, bet dėl to, kad aš skaičiau bitės raštus. Kad išgirstumėm, raštai atidaryti ir laukia mūsų žvilgsnio, skaitimo ir perskaitimo įsipareigojimą tarnauti Lietuvai. Ir kaip nepaprastai graži dedikacija mūsų poetės Editos eilės. Šiandien bitės nebedūzgia prie vaiko be mokslių. Kur paslėptas Dievo auksas, medus, avilys, pilnas kvapniųjų knygų, neišlankstytų į Vinskio kalendorių, nepapasakotų dienoraščių. Čia ne karas svarbu. Kas mane atpažinote, Joniškėlį, Kupriukę? Kas jums sakė, kad gydysiu Višinskį, Žemaitį, Kudirką? Jų diagnozė ta pati. Gelbėkime Lietuvą. Labai gražiai šiais metais sutampa bitės gimtadienį su didžiąja savaitė, į kurią einam mes su savo skausmais, rūpeščiais, džiaugsmais, daug kas savo atsakydami širdyje, kaip, už ko, su kuo ir dėl ko būti šitam pasaulyje. Tai lengdamiesi mūsų Gabrielės Petkevičaitės bitės namams, žemė. Mes tiesiog ir pasilikime, dėkodami dangų ir mums, visiems, kurie esame Gabrielės Petkevičaitės bitės grožio, gėrio ir tarnystės lauke. Sudėkime.